balus ir pirmajame dešimtuke pagal renkamus naudingumo balus. Na, Aleksas Hamiltonas. Hamiltonas, gražus reidas ir du taškai su pražanga, kuri kelia nuo savo kojų visus atsarginius Juventus komandos krepšininkus. Labai galingas Alekso Hamiltono prasiveržimas į kairę pusę. Šikšnius iš toli bando atsakyti tuo pačiu, nepavyksta. Guščikas kovoja dėl kamulio, Hamiltonas ateina į pagalbą, dešinę ranką ir pataiko Aleksas Hamiltonas. Hamiltonas, gražus reidas ir du taškai. Beverly Osilui nepavyko. Trunkauskas, Hamiltonas laisvas. Trys taškai. Užlaikė šiek tiek kamuolį Hamiltonas, kažką jau reikia daryti. Pats imas iniciatyvos Aleksas Hamiltonas. Hamiltonas iš toli, trys taškai.